Čia Žinių radijas. Kuriam pirtį. Laidos Kuriam pirtį rėmėjai Elucida, pirčių pasaulis nuo konsultacijos iki įrengimo, ir Akmeninė ugnis, kitoks požiūris į spa zonų įrengimą. Sveiki, vėli radio laidos klausytojai, su jumis šilčiausia laida Kuriam pirtį per Žinių radiją ir aš esu dantysis Edmundas Pranculis. Šiandieną mano svečias Saulius Davidavičius. Kaip jis apie save parašė, ne tik pirtininkas, bet ir medicininį išsilavinimą turintis personalus masažuotojas. Be viso to žinau, kad jisai yra dalyvavęs ir pirtininkų čempionatuose. Yra nekartą yra teisėjavęs, netgi esame ir kartu tą darę. Taigi senai pirties akiratyje besisiokojantis žmogus. Sveikas, Sauliau, ir tau klausimas galbūt šiandien bus toksai. Mes pakalbėsime apie pirties vedimą profesionalaus pirtininko. Norėčiau išgirsti iš tavęs, kaip tu tą darai, kiek užėjimų, ką darai per užėjimus, kaip elgtis, ką tu patartum žmonėm elgtis per tavo procedūras arba per procedūras, pirties procedūras, vedamas pirtininku. Gerai, sveiki visi, gero garo pirties mylėtojai, labas Edmundai. Sveika. Kaip ir buvo parašyta, kad aš turiu medicinį išsilavinimą, aš esu dar ir masažuotojas, tai dėl to turbūt tai įtakos turi ir mano pirties procesui. Aš į patį pirties vedimą ir tą procesą daugiau žiūriu kaip per masažo prizmę. Ir dabar, kadangi yra paplitę tokios kelios pirties vedimo kaip technikos. Tai viena, kur dirbi su daug žmonių, tu daugiau ten vadovauji, aiškini, kaip ką daryti. Tai čia tokie, taip sakant, aš stengiuosi tokias iš bėdos daryti, nes aš mėgstu, kad dirb su vienu arba su keletą žmonių. Taip, tu mėgsti tiesioginį kontaktą. Taip, tiesioginį kontaktą. O pats pirties procesas, tai lygiai taip pat turbūt kaip ir visur, kur kaip mus pradžioj išmokino, kad mes kaip kreivė, kad kylam, kaistam ir po to pabiški kreivė leidžiasi, kol atviestam. Tai mano tas procesas, jis užtrunka kažkur tai apie porą valandų, 2,5 valandos, va taip maždaug, žmogui arba porai. Susirinka žmonės, pirtis iškurianta, paruošta, prieš įeinant pirti aiškinį, ką nors žmonėm. Kaip elgtis, ką daryti? Jeigu žmogus pirmą kartą, tai be abejo, tai tas turi būti žmogus, nes paruoštas, nes kaip bebūtų pirtis, daugam yra tas toks, mums pirtininkam gal baisiai skamba, bet tokia aplinka, kur yra nedraugiška žmogui, kur yra aukšta temperatūra, dar iš vaikystės prisimenam, kaip ten karštas, kaip ten mūsų plakė, kaip ten visi juoda. Bet... Sauliaus aš klausiu, mūsų bendro pažįstama, tai jisai sakė, kad jis pirtį atrado būdamas 40. Jis nebuvo pasyvi jaunystės, vaikystės su pirtim. O aš net paskutinį pirtį mane nustebino, kai tenai vyras paklausys, ten gal kokio 50 metų, sako, ką jūs galvojate apie dūminę pirtį, aš tik tai jau taip, čia gurmaniška pirtis, o jisai, o man ne, o man, sako, aš kai vaikystėje buvau mažas, man buvo labai karšta ir mane nustebino. Tai manęs vyrai gaudavo į pirmų žymai, kur yra tikrai toksai alinantis pakankamai režimas. Tikriausiai, tai va dėl to, kaip klausia, reikia išaiškinti, tai jeigu žmogus pirmą kartą, tai be abejo išaiškinti, bet aš pas mane du klientų, kurie jau pas mane žino kaip ką ir man dėl to sekasi, kad mažiau aiškinimo reikia. Ir va, kai visi klausia, kaip ten tuos per tuos ką užėjimus daryti ir kai žmogus atsigula ir aš ateinu su vantomis ir pradedu švelniai jį šildyti, stebisi, sako, pirmigi reikia tiesiog sėdėti, nes sakau, taip, sakau, jeigu... Tai čia tu jau pasakoji apie pirmą užėjimą jau. Taip, vat, kuo... Tai tu jau pačiam užėjimui iš karto su vandu pradedi dirbti? Aš pradedu, matot mano požiūris toksai, aš dabar žiūriu iš pirtininko profesionalą, kuris gauna už tai pinigus. Tai man yra biški, taip sakant, šioks toks žmonių apgaudinėjimas, jeigu aš gaunu pinigus, o aš įsiunčiu tuo, eik pagulėk, pasišildyk, o aš eisiu, atsiprašau, nosį pakrapštysiu. Tai aš nuo pat pradžių stengiuosi būti su žmogum. Tai ta prasme, tą patį šildymą galima dabar yra visokių ir veduoklių, kur pats sugalvoja ir labai sėkmingai jos naudojamos, jeigu vantas, kad pasaugoti. O šiaip nuo pat pradžių, kaip ir masažė, nėra, kad paliekama žmogus ant masažinio stalo, jūs pagulėkit čia porą minučių, o jūs ateisite. Biškai pripraskite, o aš ten pasitrinsiu neiko rankas, už 2 minučių ateisiu. Taip, nuo pat pradžių viskas yra, nuo pat pradžių einama prie žmogaus. Pats principas turbūt, kad žmogus neperkaistų, vat kažkur tai, jeigu tai imti visą laiką, kiek žmogus praleidžia pirtį, tai maždaug apie 40–45 minutės, jeigu susumuoti visus užėjimus. Jo, tai va, pirmas užėjimas kiek laiko pas tave trunka? Plius minus. Žinokit, taip sakant, aš visada tą pagaunu save, kad kai buvo anksčiau mokinama, kad 5 minutės, kol širdis pradeda makaluotis, o aš vis pasižiūriu, kad ir pusvalandis būna, ir viskas, nes pas mane labai sunku tą apibrėžti, nes visada yra vėdinama, visada, kad pagal tai, kaip žmogus jaučiasi, kada jau matai, kad jisai kažkaip jau kitaip ir tada einam. Tai, taip sakant, dažniausiai dar būna, kad aš neatsijoju, kad einam, žmogus sako, ne, aš dar pabūsiu, bet... Tai va, tai tas būna, kad net ir iki pusvalandžio pirmas užėjimas. Bet jis toksai lengvas, jis turėtų būti toksai saugojantis žmogų, toksai, kad jisai priprastų, kad širdis gautų komandą, man jau karštą. Taip, taip. Širdelė pradeda labiau pumpuoti kraują, kraujagyslės plėsis, kapiliarai keltis prie paviršiaus, toksai labiau gal pripratinimas. Jo, toksai marinavimas žmogaus, lengvai šilumoj tokiai, kad ta šiluma taip lengvai iki kaulų jis įsmelktų. Nu, sakyčiau, brandinimas. Brandinimas, taip, va šitas. Jo, kaip arbatą brandinį, tai va brandinį tą karštą šilumoj. Tvarkoj, pirmas užėjimas baigėsi, pašildė žmogų, paširinai, paglostė su vanteliam. Tarpas kiek tarp pirmo ir antro? Kol išgeria arbatos. Čia didelio nedarau tarpo, nes kad visas mano tas darbas nenuėtų šunį ant uodegos, kad man nereikėtų jo iš naujo šildyti. Taip, tik tai tam, kad jis atsigautų kažkiek, įkvėptų oro ir einam toliau. Gerai, antras užėjimas, kas antram vyksta? Toliau vantos. Visą laiką kažkur tai tie 3–4 užėjimai yra vantos ir ta prasme mano galva, kad kai čia visi vanojimas. Tai vienas vanojimas tai yra apie nieką iš tikrųjų. Tas vanojimas, jisai gal, kaip suprantamės, aš jį gal įskaidau kelias dalis, kad pagal žmogų, kad jisai nepavarktų, tuo pačiu ir pirtininkas nepavarktų. Ir... Taip, tu juos vanoji jau per antrą užėjimą. Taip, taip. Bet vanoji jau taip tikrų vanojimų, ar dar toksai... Tai va, tas tikras vanojimas tas ir yra. Iš tikrųjų, jeigu įmant žmogų, jisai guli, ypač tie, kurie pirmus kartus ateina ir ten, sakau, sakykite, kada jums šilta, jis sako, man šilta, čia jau kojas jaučiu, o po to, tarkim, per kokį trečią vanojimą, sakau, kaip jums kojas, ne, man gerai, sakau, o iš tikrųjų, tai va, tas yra, kad kai žmogus palaipsniui kyla, jisai pakelia tokias temperatūras, kad atrodo, kuris pradžioj sakė, kad man dega, o po to ten kelis kartų aukštesnį temperatūrą ir jam viskas gerai. Tai tas taip, tai va tas pripratimas, praktiškai elementai tie patys, tik tai kiekvieno užėjimo kyla temperatūra. Taip, tai va tas toks, kad žmogus nejausdamas savo diskomforto. Kad tu nenaudoji druskų, dar kažko taip įstumą to. Tai... Čia klasika, aš taip sakant, to net neminčiu, atrodo toks, kur visi žino. Nu, matai, čia mums, tai viskas aišku, žodžiu, tulam vartotojai, kuris tą pirtį vaikštį, tik tai į vieną kartą pusmetį, tai vis dėlto yra naujiena tos druskos, ypatingai tas druskos, jeigu praturtini kokiais kvapais. Jie net nesitikė, kad čia yra druska ir ką jie ten duoda, ten labai nesunku paaiškinti. Druska tai yra ta pati fizioterapija. Juk nebereikala, jeigu tu sergi plaučių ligom, tau rekomenduoja eiti į druskų kambarius, kvepuoti. Nes tai yra trachėjas ir bronkus gydantis to produktas. Taip, čia pilnai sutinku ir tik tai aš dar visiems žmonėms apie druskas pasakau, taip, kurie jau seniai žino, tai jie žino, jie patys renkasi. Ar jeigu prieš tuos visus vanojimus aš jam pasakau, kad tai daugiau inhaliacija ir daugiau, kad ta druska jos, jeigu mes įsitrinam, jinai padeda tiesiog įšildyti kūną, kad jos tas būdas, kad kūnas tampa jautresnė šilumai, drėgmė į paviršių iškelia, o kas nori, jeigu kaip švietiklį naudoja, tai mes jau tada naudojam po vanojimasi, kai jau tą... Bet čia tuomet reikia labiau smulkę druską, vis dėlto druska yra abrazyvas, vis dėlto mikrotraumas, jau tikrai nenaudokite stambę druską, nes tik tai sužalosit odą, naudokite jau tą smulkę druską įtrinimą, nes druskos koks poveikis? Viena molekulė druskos prie savęs pritraukia 6 molekulės vandens, 6 po kablelio dar kažkitai skaičių. dėl to ir ištraukia tą drėgmę iš tavęs iš kūno ir traukdama tą drėgmę iš kapiliarų ištraukia, iš porų ištraukia dar viską, kas susikaupė. Tas druskos, šitas odos visokias atpaišėlės, kurios žmogus kaip ir gyvatė, po biškį keičia savo odą. Taigi druska yra, aš manau, kad yra geras Elito produktas pirtyje. Labai geras produktas, visais, vienas kitas žmogus, kuris jautresnė oda, tai va dėl to jos gal nenaudojama taip, tai visi patenkinti, tiek vyrai, tiek moteris. Kitas dalykas, ką mes, va, jeigu taip irgi, kurie norėtų tą druską panaudo daugiau kaip šveitimui, tai yra toksai variantas, kad druska vis tiek ypač jautresnė oda, jinai graužia, o mums dažnai norisi, kad tenai pasimėgau, tai masažu, tai dar kažko, tai mes galim tiesiog arba kažkokia tai medžiaga, tarkim medus ar kažkoks šiek tiek kaliejaus kažkokio, nedaryti mišinę druską kartu, bet vien tik tai, tą medžiagą kūną išmasažuot, vat gaunasi tada prasitęsia tą procedūrą ir labai malonus, tada nereikia su tuo abrazyvu trinti viską. Ir kaip viena kolegė kosmetologė sakė, šveist nereikia ilgai, sako, čia šveitimas, manęs nešveis ilgai, tai aš kažkaip tą vat pagavau ir kad jeigu žmogus nori tų masažinių daugiau, tai tada su kažkuo tokiu maloniu, kad nebūtų to šveitimo. Labai geras dalykas, tik tai tiek, kad ir kaip su kiekviena medžiaga reikia atsiklaus žmogaus, ar kaip jo kraujas, ar nėra tirštas, ar kaip toksai. Čia kai sveikia kraujas? Taip, kaštono šitie, jie tirština kraują, kiek mes, aišku, per tą odą, taip sakant, gaunam, bet apsidraust, kad nepakenkt žmogui, tai tiesiog reikėtų. Taip, labai malonas kvapas, viskas, aš, aišku, prisipažinsiu, seniai naudojau, bet laiks nuo laiko nustebint kokiam pastoviem klientam kažko, tai panaudoju. Aš dar moteris bandau nustebinti visą laiką, jos labai nustemba, kai aš gintaro pudrą dar jau. Ypatingai veidą, dekoltė zoną, ten aišku, čia jaunantį, stagrinantį odą, nes iš tikrųjų taip yra jaunantį ir stagrinantį odą, jis labai stiprus antioksidantas gintaras, aišku, tik reikia naudoti tą iškastinį gintarą, kuriame yra gintaro rūgšties, nes tas jūrinis gintaras, skaidrus, jis neturi rūgšties, jis yra tiesiog, sakai, milijonų metų senumo, tik tiek. Tai, aišku, gerai, tvarkoja, antras užėjimas, tarpas vėl, ko gero, ne pats ilgiausias, jo, teisingai. Tas tarpas, tai tarp to antras užėjimas, antras, trečias, tarkim, gal net ir ketvirtas priklausomai nuo to, kaip žmogus patyręs toj pirty, tai tie užėjimai tai yra irgi trumpi tik tai tam, kad įkvėptų oro, nes aš kol kas šildau žmogų, kad jisai maksimaliai sušiltų, tai koks antras, trečias, ketvirtas su tokiais minimaliais tarpais, tik įkvėpia ir vėl įpirti ir po to jau po trečio ir ketvirto, čia kaip, priklausoma, kiek vanojimo žmogui daryti, tada jau jisai eina ir į vandenį, arba tiesiog apklojamas laukia pagulėt, pakvėpuot, priklausomai kokią temperatūrą, jeigu labai šalta, tai aišku, netokia. Pakankamai trumpi, ten 10 minučių, nelabai viršinti. Trečias užėjimas. Trečias užėjimas, tai sakau, vanojimas. Vėl vanojimas, tik jau aršesnis. Taip. Ir, taip sakant, ar trečias, ar ketvirtas, ar penktas, pas mane eina vanojimai. Tai žmogus jau pats pasako, nes aš mėgstu su tais tokiais sąmoningais klientais, kurie patys jaučia, ko nori. Pavyzdžiui, labai geras vanojimas gaunasi, kai bendrauju su žmogum. Ta prasme, kai yra ta riba temperatūrų, tai dažnai pirtininkas, kad norėdamas apsaugoti žmogų, būna, kad ne visada dainiki tos ribos. Kai žmogus kalba, pasako, man dar biški truputuką ir tada labai geras vanojimas gaunasi. Tai didžioji dalis pas mane procedūrų yra vanojama ir kažkaip tai susidūriau, kad visada ypač pradžioje norėdavosi, tai einam dabar šveitimą padarysim, tai einam dabar masažą, o žmogus po šitų kelių vanojimą sako, aš taip gerai jaučiuosi ir nieko nereikia, atsigeria arbatos ir važiuoja namo. Kokias vantas naudoja? Tai dabar turbūt čia tas, kaip sakoma, amatininkų kaip patampi, tai daugiausia beržas, ąžuolas, liepa, o... Liepa dengiamoji ar gyvanojimai? Vanojimai, kai su vaikais dirbu, labai patinka jos pati struktūra, šaldyta liepa, tai toks labai masažas. Jo, žinau, aš pas ją šaldau, ištraukiu, ką tik nuskinta na medžių, netgi gal biški pasifermentavo, netgi dar stipresnis negu nuskinta nuo medžių. Labai fanta. Jis labai minkštai, tokia kaip nežinau, tokia kaip vitelės, jau toks lankstosi, tokia visa tokia. Taip, ir daugiau jinai kaip masažas, nes ja. Šilumos ten netiek, daugiau tas jo švelnumas toksai. Vat, jeigu, pavyzdžiui, beržasis toksai dėl to vitelės, ąžuolas toksai kietas, čia jau tokiam jau, nu, jau rimtam vanojim, tai liepa jam tokia visai tokia, nu, kaip, žinai, vaikiškai moteriška, tokia labai, labai derant. O kitus medžius naudoji, kvapus kokius, kvapams, ką nors? Tai kitus visus medžius daugiau vanoju, kažkaip tai kadagį, tai aš labai retai, nes kai žinau, kad kadagis taip ilgai auga, tai aš prieinu tiek, būna, kad ir kai vantas ąžuolinės norėjau prieinyti prie to medžio, galvoju, nu man taip tavęs gaila, aš geriau paprašyti, nusipirksiu, kas kitas padaro, tas pas, o su kadagiu irgi tas pas prieini, atrodo, jisai toks geras, tas medis, ir nu negaliu aš, tai aš labai jau stengiuosi jau retais atvejais kadagį. Nu, žiūrėjau, kaip, pavyzdžiui, pas mane sodybą, kur aš turiu, tai ten to kadagio, tai ten pilnas miškas, žinai, ten tų mažų ąžuoliukų, nes jis apatinis ardas, jisai tiesiog, va, prižėlės. Nepasakyčiau, kad šabakštynas, bet jo daug. Tai nelabai aš jau... Bet man atranka nekyla tas, kaip sakant, prieš. Sakai, geriau nusipirkti. Tegul kitų sąžinės. Taip, toks. O kvapams naudoji ką nors? Tai kvapams visos kitos vantos, aš stengiuosi tokias pasidaryti, vieną šaldiklį didelį turiu, ten jau, kad svečiams ten... Labai greitai išsibaigia per tą žiemą, bet papanosiai, tai drebulės, klevas, berža šaldytas, kienis, aišku, tokie. Su ieva kažkaip aš vieną kartą eksperimentavau ir man gavosi, kad aš įdėjau tą šaldiklį ievą ir man gavosi visas vantos ievos kvapas. Taip. Ne, tai tu ją suniokai polietileną. Tai net ir per polietileną. Tai va, kažkaip toksai nepavykęs buvo eksperimentas, tai aš ievą nebent tik tai pavasarį. Matai, aš galiu tau patarimą duoti ir klausytėms, jeigu vyniojat vantą šaldymui, suvyniokit taip, kad užsidengtų visi galai, kad nieko nebūtų išorėje. Dažnai būna suvynioja lapiją, o kotas lieka. Neužmirškit, kad šaltis ir džiavina ne vien tik tai šaldo. Ir lygiai taip pat, vat, kaip tu sakai, vat, dominuojantis kvapas gali užkrėsti kitas vantas. Tai va, tai kas mane taip, kad ten jis būtų tiesiog kaip čiūtė, kaip vakume. Gerai, mielai pasinaudosiu. Jo, nes aš taip pat, kadangi tą daug darau ir mano vantų galima ir senukas nusipirti, ten, žinai, jau iš patirties žinau, kaip tą reikia daryti. Nes pirmie metai aš kaip ir pats taip pat buvau nusivydęs. Suviniolau lapiją, žinai, paskui ištraukiau beržą, nu, blemba, daug dingiorykštės kvapas arba ten tos ievos kvapas, nu, kas ant jo viršaus gulėjo. Nu, ne taip. Tai va, toks patarimas visiems. Gerai, 4-5 užėjimai, kaip pasakai, baigėsi pirtis, ar kažkas tai dar vyksta po to, kai baigėsi pirtis? Vyksta, tai tada, kaip sakiau, kad mes pasiekėm tą piką ir tam nusileidimui, tai tada visos tos kitos procedūros arba lengvas šveitimas, dažniausiai būna, kad irgi tas malonumui, tai aš kombinuoju tiesiog tą šveitimą su tom pačiom muilo putomis, irgi ta nuo žmogaus priklauso vandens temperatūra, jeigu vyras, tai tokia jau, tokia karštesnė, tokia, kad trumpesnė, greitesnė, karštesnė, bet vat, tokia karštesnė puta. Po to lygiai taip pat, kaip po viso šito, tada galima eiti ant masažinio stalo. Viskas, kaip sakau, priklauso nuo to, kiek masažuoja tas žmonės, jeigu, aišku, jeigu jie sutinka. Tai be abejo. Taip, pasakai, kai kada žmogus sako, man jau nieko nebereikia. Taip, kai vat, yra ir priklauso nuo to, kiek žmonių. Kai dirbu su vienu žmogum, tai aišku, po visko ir masažas. Jeigu ateina šeima, kokie dviesi ar dar vaikai, tai dažniausiai masažo apsiribuojam tik taip pečių juostą, nes vis tiek tai klauso, ką kalba, tai dar kažkas atsipalaiduot neina, tai nėra to tokio tikslo labai. Tik tai va su kažkom. O tas tradicinis pas tave masažas ar kažkoks, tai pavyzdžiui, aš kai masažuoju, tai aš prieš pirtį masažuoju su medum. Prieš pirtį, bet mano tas plėšomasis masažas, žinai, ten tas, kur pridėti, paskui rankas pakilnoti. Tai čia turi būti visiškai sausa oda. O pas tave tradicinis masažas? Kas tas tradicinis? Aš šitą, kadangi esu masažuotas, tai tų masažų tenai 5-7 technikų naudoju, tai ir dabar, pavyzdžiui, irgi po pirties irgi yra keletą variantų tų masažų. Pavyzdžiui, yra vienas, kai žmogus nori grinai, kad pamaitintų odą, galima tada daug aliejaus, vienas variantas. Kitas variantas, kai nenori, tai galima daryti masažą, yra metodikos technikos, kad mes darom per paklodę, kad visą tą perteklinių prakaitą viską sugeria, o po to galim dar įtrinti. Tai čia irgi kaip aš visada anksčiau juokdavausi, kai yra tas intuityvus masažas. Tai čia toksai kaip akių dumimas, kai jeigu tu ateini tik tai žalias ir čia pasakai, kad aš darysiu intuityvų masažą, tai kokį tu gali daryti, jeigu tu nežinai, kokie elementai yra viskas. Bet paskui laikui bėgant, kai žmogus jau išmoksta ir žino, kaip judėti, kaip kokie elementai daryti, tai tada tikrai pagaunu save, kad dažniausiai šitas veikia, kad kūnas žmogaus pats pasako, kur jam ten kažkokia įtampa dar kažką. Pas pirtis baigėsi masažu. Taip, dažniausiai taip. Oi, gaila, aišku, ta laida greitai čia baigėsi, tos 20 minučių mums jau ištirpo. Taigi, kad eina į pabaigą mūsų laida šiandienos, mėlyms klausytojams priminu, kad šiandien mano pašnekovas buvo Saulius Davidavičius, pirtininkas, masažuotojas, pirčiulis mūsų visų čia kitų pirtininkų, ne vieną kartą buvęs ir teisėjas vanojimo varžybose ir čempionatuose. Ir šią laidą vedžiau aš, Edmundas Pranculis. Irgi pirtininkas, pirties renginių organizatorius ir šios šiltos, šilčiausios žinių radijo laidos vedėjas. Ačiū, kad klausėtės ir iki kitų kartų. Ačiū, iki kitų kartų. Kuriam pirtį. Laidos Kuriam pirtį rėmėjai Elucida, pirčių pasaulis nuo konsultacijos iki įrengimo, ir Akmeninė ugnis, kitoks požiūris į spa zonų įrengimą.